Mindaugai, turbūt tokios baigties niekas nesitikėjo šių rungtynių. Sakai, kas nutiko, kad taip visų pirma nesuveikė jūsų puolimas? Nu, taip banguotai lošiant, sunku laimėti finalus. Negali taip gerai lošti namos ir po to grįžti čia ir nuvilti tiek save, tiek trenerius, tiek fanus, savo miestą, bet kartu laimim, kartu pralaimim. Ir dar turim vienas varžybas namuose. Kalbant apie tą patį puolimą, vėlgi, kas nutiko? Šiandien pasiekėt antirekordą per visą finalų istoriją, 45 taškai tik tai. Nu, nežinau, gal patirties toka, ar išsigandom, gal aš nežinau. Tiesiog tikrai labai blogai atrodėm, nenoriu čia teisintis, bet, sakau, nuvylėm tiek save, tiek fanus, dar turim vienas varžybas. Čia turbūt tas atvirkštinis variantas, kaip sako, kai gynyba atrišo rankas, tai šiandien puolime, tai šiandien jūsų puolimas nebeatrišė nei gynybos, nes teisingai. Vėlgi, nei vienas situacija. Leidom puolimui diktuoti gynybą, taip pavadinkim. Atrodėm ir ten, ir ten prastai labai. Sakai, ką reiktų keisti prieš ketvirtąsias rungtynes? Nežinau, ką reiktų keisti, kažko tai per daug neprikeisti, tiesiog reikia lošti su pasitikėjimu ir iš viso širdies, taip kaip lošėm namuose paskutinės varžybos. Tiesiog šiandien atrodėm visiškai ne ta komanda, kokia turėtumėm būti. Rungtynių treneris labai ilgai užtruko persirengimo kambaryje, bet buvo labai pakankamai tylu. Ar tiesiog treneris nešaukė, bet aiškino kažką tai ilgai? Na tai ką, čia šauksi, čia nebeprišauksi daug jau viskas. Čia kiekvienas turi į save pasižiūrėti ir išanalizuoti, kas iš to, kad tau rėksi čia. Rezultatas nepasikeis nuo to. Per visą istoriją, vieną kartą Žalgiris yra lošęs sausai likusias, net pralošęs pirmas dvi tuo metu, dabar tris. Sakyt, ar tikite dar patys tuos stebuklų, kad galit laimėti ketverias? Visada, kol šansas yra, tikėsi, bet sakau, svarbiausia yra, kad turim dar vienas varžybas ir jas turim namuose ir tikrai nesinorėtų nuvilti savo fanų.